Suskaičiuosiu. Nuo 3 iki 1 ir eisim ieškoti Linos pasams. 3, 2, 1. Então é. Много диалогов, что вот тогда люблю там кто полонгой, при то гентора музея, что бы соля, то кто солю косира, то что все кур. Про должно было разматываться там, что все за музеи с нами. Соло стилайн седи. А куда он там седи вис? Про куча дава? Такой же герался, и там не учился энергетически. А, pagal energijos, ar ne? Labiausiai mane traukia ten. Gerai, pakviečiam ir dukras, ir sūnų. Pakviečiam. Ir aišku, jos vyrą. Nu ką dabar? Žiūrim, kas čia dabar dedas, kas čia jie taip skaudina, kas čia, kodėl taip vyksta tokie dalykai, va, Talina. Kur čia tos emocinės tokios traumos jinai patiria nuo dukros, ar yra koksai karminis ryšys, ar čia kažkas tarp jų dedasi, kodėl taip. Nelabai tokie gražūs dalykai. Kodėl vat Laura sako, kad čia yra jos namas. Nors faktiškai čia yra Linos palikimas iš tėvų. Ta prasme. Jei turėtų būti tik tai po palikimo jau. Kodėl čia taip kas čia vyksta? Aš supratau, kad čia buvo užrašytas Laurai. Dabar buvo, sakykim, po to senelio mirties, ne? Bet aš Polinos nesprantu, mamos, kodėl. Polinos tėčio mirties atsiturė atitekti Laurai, kažkas tokio, ne? Tai senelis paliko Laurai. Taip. Sakykim, kad senelis mirė ir būtent tiesiog nori to namo. Gerai, dabar tada, kodėl senelis? Čia yra mano namas. Testamentų. Mano vadinamas tėvas šį namą paliko dukrai Laurai ir sūnui Vygandui. Nes jie didžiausia, ne? Jie vyriausia, vyriausia. Po vadinimo tėvo mirties seniūnijoje manęs klausė, testamentą plėšom ar paliekam taip, kaip jame rašoma. Aš sakau, te būna taip, kaip prašoma, sūnaus Vyganto namo dalį, Laura jau senai sau apsirašius. O kodėl taip įvyksta ta dalina? Tačiau, kaip atrodo, žinai, vat, popieris šitas namas jai. Na, kažkaip į tą. Na, aš žiūriu, kaip į kokią, žinok, nu, vat, kaip tą finansų, ta, žinai, kažkokį, ar tai projektą kažkokį to nori, žinai, daryti, ne kad projektą, bet, nu, su tais pinigais pardausia, ne kažką nori daryti, ar kažkur kitur išsikelti, ar kažką tokio daryti, ar iššvaistyti, ne? Gerai, Alino, tai kodėl tada savanaudiškai, kur dabar yra tada Vygandas? Jeigu buvo senelio parašyta, kad ir Vygandui priklauso. O kodėl taip tada negražiai čia vyksta tokie dalykai? Ne, kažkaip pakiplėšiškai paimta, neatsiklausta Vygando nuomonės. Ar bent jau atsiklausia, kai Vygandas nebuvo, sakykim, pavadinkim pilnam protė?
Ir žinai, kaip paklausi, sakai, vat... Man nieko nereikia, ne, nu taip. Vat, ir pasinaudoja tokio minutė, ne? Gerai, dabar tai tada palauk, tada žiūrim Laurą, tada aš nesprantu, kodėl iš Lauros eina vat šitoks dalykas. O paskui ten... Labai kažkaip prisikabinus prie to turto finansų pinigų. Ne. Bet jei laimės neatneš, nu, kalim. Ne, ne. Čia negeri, netgi dalykai prasidės. Oi, žinai, ne, sakykime, negana, kad mama. Taip engia ir skaudina, ne? Bet jūsai, nežinau, tas toksai... Bet aš nelabai suprantu. Labai stipriai taip eina, aš Lauros, ne, energija. Aš vieno dar dalyko nesuprantu, žiūrėk dabar, Alina. Juk tas namas yra vis dėlto Linos tėčio. Aš suprantu, kad palieka, senelis parašo, kad šį namą, kad valdys sūnui Vygantui. Kodėl senelis ekskliuzino, išjungė Lino pačią? Nes faktiškai, nes žiūrėk, seniūnijoj manęs, tai vadina seniūnijoj, klausė Linos. Nes jinai dukra, ne? Taip va, jinai turi teisę į tėvo turtą, o Lino pasako, nes nu, vat, po tėvo mirties atsit seniūnijoj klausė Linos, ar mes tą testamentą dabar plėšom ar paliekam taip. Lina sako, ne plėšom, paliekam kaip parašyta. Automatiškai jinai, nu, atsisakė, jinai palieka Laurui ir Vygantui. Bet nesitikėjo tokios reakcijos, o tai štuprus. Jis sako, aš sakau, te būna taip, kaip prašoma sūnaus Vyganto namo dalį, Laura jau senai savo apsirašys. Bet aš Lauros yra negražu, žinau, pasakyti, jeigu mamo jinai sako, mama ir tavo vyrui, Vygantui ir Vygantui, bet kada galiu pasakyti, išeikit, nes namas yra, aš noriu jį parduoti, reikit, kur jūs norite. Tai vadinas, kiek aš suprantu, kad Lina dar gyvena tam name ir Vygantas taip pat. Taip, taip. Nu, čia negražiai susukta istorija. Čia kaip ir Italija. Pas mus, žinai, kaip yra. Tu negali... Nereik toli ir Italiją eiti. Taip. Bet ta prasme, kol yra tėvai, tu negali iki tėvų gyvenimo pabaigos, tu negali išvaryti iš to namo. Nesvarbu, kad testamentas yra. Nu, taip negalima elgtis su tėvais. Supranti? Tai kas čia vyksta, Lina? Kodėl? Kas čia dedasi? Kaip čia? Kodėl? Va taip. Kodėl Laura elgiasi su mama ir mama su Laura? Kas čia vyksta? Kodėl tas va įvyko čia senelio tas užrašymas? Kas čia dabar vyksta? Na, kažkaip kerštingai elgiasi Laura, kažkodėl. Kodėl? Iš kur lenda čia viskas tas, Alina? Na, yra ir slibinas, ne? Grėbėm slibinuką už ragų tada, aha, duodis smūgį slibinui, kad jis atšoktų nuo Lauros. Aha, gerai. O tada kodėl, ar Laura turi ant savo akių kažkaip uždėtą myglą, ar uždėtus filtrus, kad jinai padeda kažkokiai varganai šeimai, o paskui pati nuvažiuoja, įsigando ir pamatė, kad jinai buvo apgūdinėjama, vat kodėl taip vyksta. Jinai mama taip engė, o paskui... Nu, kažkaip, ar kaip atrodo ta, žinai, va... Čia taip išsikreipė. Tas padėjimas kitiem, man atrodo, kaip kad, nu, kaip žinai, kad nusiplaut, kaip pasakyti. Nusiplaut savo negerus darbelius? Atrodo, kad gera, ne, taip, kad nusiplaut negerus sąžinį, ne, sakykime. Nu, va, aš padedu kažkokiai šeimai, ne, va, tai va, aš pasijausiu tuom geriau, ne. O pati savo mamą engė. O kaip mamos dabar širdis atrodo, Lina? Kaip vat Linos atrodo? Visiškai suplėšyta. Na, nes jie lopo, bando, žinai, tai pozityviai užlopita širdį, bet kaip truksa, tai truksa, žinai. Kaip tas poperis, žinai, kiek plėšo, ir bando taip sulipdyti, randai lieka, bet vis tiek, žinai. Žinai, kaip plejadai vis dėlto tas meilės niekada nemiršta, ne, bet vis tiek kažkaip
toksai kaip pabitnekas, toks, žinai, vat, nusivylimas savais vaikais, bet ir atrodo, nu kaip susideda viskas, ne? Sakykim, jos gyvenimas irgi nelaimingas, nu, Linos, ne? Taip, taip. Tas vaikų auginimas irgi, sakykim, ir kažkiek, vat, Laura pažeidė, va, jos tos jausmus ir tas visas, žinai, toksai pyktis, ne, iš vaikystės, neatleidimas, nesiskaitimas. Ir atrodo, kaip kad, nu, iš Lauros eina, kaip pat jinai nieko nėra skolinga mamai, ne. Kaip toks vaizdas, kaip kad kaip tik mama iš jos, va, sakykim, ištraukė pinigus. Gerai, o tie sapnai tokie įdomus pas Lina, tie sapnai, kas čia per sapnai tą dalina? Ir tas vat atsisėdimas ant supinių ir jinai sako, aš liktais prakeikiu savo dukrą. Žiūrim dabar, Lina, kokias čia dedasi struktūros energetinės tarp Lauros ir mamos ir Linos. Kažkaip tų karminių ryšių nėra, nesimato, nei pas vieną, nei pas kitą, bet kažkaip, žinai, kaip pat atrodo, viena ir kitai nesiseka dėl jų pačių santykių, ne, kažkaip toksai. Va, va, gerai, gerai. Su vyrais nesiseka, Lina. Taip, nes Lauros irgi gyvenimas neko geresnis, ne? Nu, tai va, ypatingai iš vyrų pusės ir čia, žinok, čia rimti dalykai pas jie yra. Kažkaip sunku, žinok, išryšti tą kažkokį tai. Žinau, kad būtų, ar čia jum abiem eina kažkoks irgi stiprus prakeiksmas, kad abie temtų, žinai, kaip kad du arkliai bėgtų, bet tarp viena, su viena grandinė, ne? Supratau. Kažkas tokio, žinau, kuo daryti. O iš kur tas prakeiksmas eina, Alina? Ir nu, po kojom toks eina kaip dūmai, kaip kokie, žinai, būtų. Ne, bet chaos, net ne chaosinė energija, bet tokių, žinok. Nu, žinai, magijos burtai, ne, priburta, primakaluota, bet čia tokia ir sena, sakykim, ir kaip prakeiksmas, ir kaip, žinok, kažkaip eina, vats. Iš giliai, iš senai, bet jos abi surištos. Tai gerai, dabar tada klausimas. Patabėjai ar grandinė mane, bet ant vietos grandinės. Laikomos. Tai dabar aš noriu sužinoti, Aliniuk, tai dabar, ar Lina ir Laura yra iš kitos reinkarnacijos surištos? Taip. Iš kitos reinkarnacijos? Mhm. Kas čia per būtų, Alina? Sakau, tie būtų, ne šio gyvenimo, bet sakau, trakau, einam, žiūrim, sena, bet čia tokia sunki, žinau, kažkokia. Šakės, nu čia labai gili skaudi, jos abi vis tiek nelaimingos, nei Laura laiminga, ir Laura nebus laiminga, vat kur su yra problema. Su turtais nebus laiminga, taip. Vat su turtais nebus laiminga, ir nebus laiminga, ir mama skaudina, ir jos kol neišspręs šito dalyko, abi nei viena, nei kita nelaiminga, ir jau ne pirma reinkarnacija, tai kas čia po paralys dedas, Alina? Į kokį tau veda reinkarnaciją, į kokį prisipinį? Atsirandam kažkokiuose rūmuose. Aha. Vitražas, langai, kaip būtų vitražas. Galvotas vitražas. Taip. Matau, jie zabėjo, kaip būtų, sakėjim, gal net ir sesės kažkas tokio. Kaip negirdėjau, nutraukę, matau jas. Sakau, atrodo, matau jas abie, kaip kad būtų sesės. Lina ir maždaug, Laura. Taip, maždaug to pačio amžiaus, galinti ir dvynukės, nes labai panašios. Bet. Kažkas paskui. Tu mane girdi? Aš negirdėjau, ką sakėjai, bet.
Bet sakau, gerai, girdžiu, aš girdžiu, aha. Sakau, eina tokia informacija, kad pas vieną ar pas kitą, arba pas abi kažkas yra užspausta, užnikusai uždėtas timbras toksai, ne, kad negalėtum prieiti prie tos informacijos, žinai. Tai kažkas atsitiko toje inkarnacijoje, kurios vat, dvynės ar sesės, ne, kartu. Ir nu čia viskas prasidėjo. Girdi? Nelabai supratau, aha, man labai, žinau, čia trūkdo. Trūkdo, ta prasme... Labai sunkiai užspaustas, kaip kad pasabijas užspaustas, žinai, va, tas būtų ar tai prisiminimas? Gerai, atspaudžiam abiem. Labai sunku prieiti, bet, sakykime, po truputį išlenda, lyg kažkoks vaikinas būtų buvęs. Tai, oi. Šauksai vienas vaikinas, kuris įsimylė, bet, sakykime, jos tikriausiai dvynės buvo, nes labai vienodos. Ir, sakykime, tas vaikinas, sakykime, įsimylėjo vieną, bet atrodo, įsimylėjo abi, nes atrodo... Iš pradžių buvo iš jų pusės, iš sesių pusės, toks kaip žaidimas su to vaikino, ne? Nes taip pat taip jisai nepažindavo, kuri kas kame, ne? Tai... Gavosi taip, kad jos abi įsimylėjo jį, o jisai net nebesuprato, su kuo ir kas. Ir kažkas gavosi taip, kad viena iš dviejų tiesiog kažką labai sunkaus magijoj padarė, primakliavojo. Kad gavosi, kad pasirišo abi. Bet toksai pyktis, žinok. Tai palauk dabar DNR. DNR. Čia kokia įdomi istorija. DNR kodą dabar. Laura pastatom ir Lina pastatom. DNR kodą, kuris supyko. Laura labiau supyko. Laura daro magiją tai savo sesiai, tai yra Linai. Dabartiniai motinai. Taip, bet prisirišo, sakau, abi. Nes gal tas, sakykime, dvinių, at, tas visas, žinai, DNR ir užsimės gabiją. Nes, sakykime, tas pats kraujas, tas pati išvaizdo, ta pati beig DNR, ta pati... Daro. Taip. Pati savo kilpą pasidaro, ant tos kilpos abi eina. Tai dabar ta Lina vadinasi eina su tuo vyru, su tuo jaunikaičiu? Nu kažkaip paskui taip gavosi, kad jinai vat, išliko su juo. Kažkas tokio, kažkaip po to žaidimo gavosi, kad jis įsimylėjo abi. Ir jisai nebežinojo kas kur ir kažkaip jam teko pasirinkti, ne? Ir bandė atspėti, kurią jisai labiau myri, tiesiog pasirinko, taip atrodo, Lina gavosi, ne? Laura supyko, Laura daro burtus, ane? Toliau kas tęsiasi to ir inkarnacijoje, Lina, aš noriu sužinoti, kas to ir inkarnacijoje toliau tęsiasi. Taip, mūsų ir taip sesių karas tiesiog vyko. Tai šitas Lina, karas... Lina nežinojo, kad tos tie burtai yra daromi, ne, bet atrodo kažkaip. Nelaimės, jei vis atsitiktavo, tai vaiką prarado, kūdikį. Paskui tas irgi vaikinas mirė anksti. Kažkaip irgi lik našlė tapo, be vaikų. Ir kažkaip ir be turto kažkas tokio. Gerai, o kas vyksta su Laura dabar, žiūrėk, jinai turtą turi, paveldi, viską, žiūrim, kas su Laura vyksta. Prisiriša. Tėvai. Kaip nustato, žinai, taksai buvo, sakėjim, gal čia taip, kaip apsivydė, tai vienas į tau tėvų turtas nebepriklauso, ne? Kažkas to, kad tau priklauso tai vyro turtas, vyro ne, turtas. Bet taip gavosi, kad vyras, nu, per tos būtus gavosi tik tai vien nuostolį ir, sakykime, nu, bankrotas. Bankrotas, ne, tai atlinai viską reikėjo atiduoti ir net namą prarasti, kažkur vat atsirado kažkokio lušnelė, ne, kažkokiam. Kaime. O Laurai atitinka vis... Tėvų turtas, tai. Ir tu pažiūrė, kas šiandien dadas.
Nesakykime, sakykime, dėl to turto taip ir išsikabinus, ne, kad tik jai netitektų, nes jis pasirinko tą vaikiną ir vaikinas pasirinko ją. Tai taip jie nori sužlugdyti, ne, tiesiog sumažinti, sužeminti, sužlugdyti, sužyti purvų, žinai, vat, su antiek toksui piktis įnešius, bet ne karminis ryšys. Bet įdomiai, vat čia ir sakau, Alina, kad įdomiai, ne karminis ryšys. Bet čia toksai pyktis viduje yra. Vadvynio, sakykime, tą informaciją, toksai pyktis, kuris persika, žinai, iš reinkarnacijos ir reinkarnacija, kad grinai su žemėm, su srutom, žinai, vat, po žemėm pakasti. Atrodo, net ir jūsų nebelieka, ne? Gerai, Lina. O kaip dabar vyksta, kad Lina šioje reinkarnacijoje pagimdo Laurą? Kaip čia dabar situacija vyksta? Kas čia sustumpė šitas? Dažnai jos maišosi, ne? Sakim, po šito reinkarnacijos atrodavos ne, kad kiekvienoje reinkarnacija atsirastų ir bet kokiais būdais tiesiog ją nužemintų, ne, Lina? Ar tai sesės, ar tai dukros, ar tai mama tada, ar ta Laura būna mama kai kada, ne? Tiesiog, kad vis tiek kažkas taip įvyktų, kad jinai vis tiek tą patį padarytų gyvenime. Tai toks lūpas užsitų, Alina, lūpas, didelis lūpas. Ir dabar tas lūpas, vat, šitie burtai, tas lūpas, bet jos abiningos, Alina. Taip, taip. Ir ta Laura irgi su tais turtais ir su to įnešiu pavydų ir pykčių irgi nelaiminga, nu, ta prasme, niekada. Ir nelaiminga su vyrais, ir vis tiek nelaiminga ten, ir šeimos sukūrime, nu, viskam jinai nelaiminga, nes yra pas ją šita problema neišspręsta, Lina. Su Lina. Laura su Lina. Gerai, dabar jos abi, gerai, dabar jos abi, Laura ir Lina, mato šitą reinkarnaciją. Vat jūsų mergaitės žaidimas, kaip dvinukių, priveda prie šito. Ką dabar darom? Ir kiek jau, kiek reinkarnacijų, koks skaičius jos dabar kenčia? 120. Nu, va, nu, tai mergaitės, kiek dar ruošiatės kentėti abi? Laurai, ten visus... Tas paslina, tas pas Laura, tas piktis dar iki dabar laiko. Nu, tai apie ką aš sakau? Ką darom, ne, tai atrodo, pagatavo net ir nepaleis šito. Gerai, žiūrėsim, kas ten laiko dar, Alina, nes jinai tarp demonų ir maudosi. Jinai neišlips iš šitos pelkės, Alina. Ir dabar čia kaip eina, ne, ta čiurna jos atsiveni, jos kažkaip ta čiurna, ne, iš niekur nieko taip kažkaip nikstelio, ar kauda, ar lūžus, ne, čiurna, prie kurios jis pasiryšus pati, su tom grandinė savo. Kaip man užspaudė krūtinę, žino, Kalina? Kaip man užspaudė viso čia? Krūtinė? Gerai, nu tai čia... Gerai, Alina, mes jau Lauro situaciją žinom, bet čia situacija dar gilesnė ir čia net ne išoriai, kai aš ko čia reikia vidu išsispręsti. Dabar žiūrim, nes šitas visas tęsis toliau dar daug reinkarnacijų, jeigu jos neišspręs čia ir dabar. Gerai, Alina, kas minta, vat kas energija pas Laura, kas labiausiai minta? Vienas yra ir demonai, bet toks išsiukštus demonas aukščiai yra dabar išlindo, kaip koks, žinai, kylantis toksai tas podiumas, ne, o taip iš po kojų, žinai, vat vidui kojos ir kad būtų giliai, net per sielos jisai, kaip ir slibinas, bet slibinas ir nemaišo, ir taip iškyla aukštai iš padiomo, kaip kad iškiltų iš jos, žinai, va taip, toks raguotas, ilgas, toks slidus juodas, kaip asfaltas būtų išpiltas, žinai. O, čia jisai jau kietas, nu. Tai yra kontraktas su juo,
Laura turi kontraktą. Kuris palaiko šitas grandinės, ne, abiem? Bet apie ką ir kalbu, Alina, nes kontraktas burtam. Tai dabar, Laura, dar toliau norit laikyti šitą juodą slibiną ir tą demoną? Ar jai patinka kankintis? Nu, aš klausiu jos, tai jinai atsako, taip, bet čia per tą demoną, tą žinai, vibraciją, aš jam liepiau užsičiaupti. Nes aš ne jau klausiau Lauros. Gerai. Jį užšaldyk iš viso. Tai žaktinė visai, kad aš jam tai pasakiau. A. Gerai. Mes norim Laurą. Mes sielos, kosminės būtybės, mes norim Lauros pasakymo. Tai va, atrodo, siela, kaip kad būtų irgi, žinai, apipilta taip dera, taškyta taip, žinai, purvais. Giliai, giliai, jinai norėtų atsikratyti šito, nes ir jie pačia vargina tas toksai, ne? Aišku, aišku. Vargšė, nu, neturi vietos. Viduj, drebanti, nukainti. Jie pačia kankina sirbi. Dvi kosminės būtybės kančioje. Ar tau to reikia? Yra visai kitais dalykus galima išspręsti. Ir finansinius dalykus, bet gražių būdų galima išspręsti. Ne šitokio būdo. Ne demoninė taktika. Gerai, Alina, nusirbėm ten tuos dervas visas nuo Lauros kristalo. Valom tiesiog antivirusinę. Kontraktą, sakyk, maniliuojam, štampuojam. Aha, gerai. Žinai, kaip pašte. Tas timbras, žinai, tas štampas, tunk, tunk, pasirašė vieną ir kitą. Dabartinį datą. Aha. Kontrakto nuliavimas. Labai gerai. Mes čia šlikštukas išeina. Labai gerai. Ir slibinas, ir šlikštukas turi išeitą. Ir dabar žinai, ką aš to pasakysiu, tai dėl tos priežasties Linai nesiseka ir finansiškai. Nes nuo tos reinkarnacijos... Ir vienai tik finansiškai nelabai sekas. Supranti, nes čia, žinok, susukta taip. Kad laukės, tai finansas nesiseka. Nesu vyrais, nesu vyrais. Taip, taip, taip. Absoliučiai beveik niekur. Gerai, išėjo tas šlikštinė, išėjo, ne? Praplaunam Laurą. Išeinam iš erdvės. Gerai, išeinam iš tos erdvės. 3, 2, 1. Keičiam erdvę. Kaip jaučiasi dabar Laura? Kaip jaučiasi Lina? Nes Lina klausė, kokios buvo mano klaidos, kad Laura taip elgėsi su manim. Ką aš blogai padariau nuo mažens? Kur? Kas čia vyksta? Jis klausė tokių klausimų. Vat kas? Nu, sakykim, tas, kas įvyko, vat... Girdi? Tas, kas įvyko, vat čia tą to reinkarnaciją susėsė dvynę, ne, vėl kitas dalykas, sakykim, tas, kas klaidas, ką padarė, vat, augindama vaikus, vėl kitas dalykas, ne, dar ekstra, sakykim, dasidėjo, vat, plius tos traumos, įskaudinimai, kaip kad žinai, atrodo, nesirūpinai, nors ir kiek sugebėjo, tiek rūpinosi, ne, sakykim, tas daržovės, nu, vis tiek augino daržovės, ne, vis tiek maitino valgį darė, kad ir tos mėsos nedavė, bet čia dėl tos priežasties. Bet tada vis tiek, jie užsiregistravo, tai tie visi, ko neleido daryt, ko nedavė, ne, toks kaip, kad, nu, palaukai, aš užauksiu, ne, ta, irgi kaip, kad atkeršiusiu, ne, tave, pa. Kaip aš verkiau, ne, tave irgi pravirdinsiu, ne, nu, kažkas tokio, va, tai tu esi toks labai kerštingas, sakykime. Tai šitas vibracijas reikia dabar traukti su siurbliais, traukti, atpalaiduoti nuo Lauros visų energetinių šviesos kūnų.
O sakykime, tas mamos prakeikimas, kai jis uždėjo, sakykime, tų supuoklių, ne, tas auksai, nu, nėra jis stiprus, ne, bet vis tiek jie irgi blokuoja Laura, bet ir jie pačia. Jis nežino, kad prakeikia, kad atrodo, žinai, jis save greužia, kad prakeikia, kaltina, ne, ir atrodo, vat, kaip bumerangas ant vienos, ant kitos, ant vienos, ant kitos, taip pažinėjai šokiniai. Ir dabar valosi, abi mergaitės, tiesiog valosi ir lyna, anuliuoja šitą prakeiksmą. Nes kai tu nesupranti tikros iki galo informacijos, giluminės problemos. Giluminė problema reikėjo atkas va 120 reinkarnacijų, kuri buvo užslopinta dideliam skausme dėl vat, vaikino, dėl žaidimo. Iš pradžių prasidėjo su žaidimu. Paskui sulindo demonai ir demonai surėšė visą puotą. Taip. Gerai valosi jos abi mergaitės, gydosi sielą savo, su meilės energija, antivirusinė, savo širdis, širdies čakras. Nusijama bet kokiu burtu tą įtaką, tas visas grandinės. Mhm. Taip. Mhm. Taip. Oi, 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 oi. Ką dar rašo Lina? Aš norėčiau labai per hipnozę sužinoti, kodėl dukra Laura taip elgia su manim, daug klaustukų. Noriu sužinoti tiesą. O tiesa yra vat skaudi. O tiesa yra labai sena ir tiesa yra ne iš šio gyvenimo. Matai, ką mes atkasam. Mhm. Ir jinai rašo, aš myliu savo dukrą Laurą, bet yra tas bet. Ištrauka iš mano laiško apie Lauros ir mano santykius būtų gerai, kad paskaitytumėt hipnozijai. Gal Lauros vaikystėje, kai aš ją auginau, padariau klaidų. Aš nusivylus viskom gyvenime buvau. Pradėjus išgerinėti, vaikai mane rūpėjo. Nenupirkdau mėsos, ko vaikai labai norėdavo. Priaugindau daug įvairių daržovų, virdau, troškindau tas daržovės ir savo trims vaikams aš buvau davus visišką laisvę. Gal tai yra mano klaidos? Nu, nemanau. Čia vėl, ištekėjo 23 metų, 26 metų likau našlė, nes su dviem vaikais ant rankų vyras padarė avariją, užmušė du žmonės ir tvartė pasikūrė. Dabar žiūrėkim, dabar dar kitą vieną situaciją einam nagrinėti, kodėl Vatlinai taip nesiseka su vyrais. Nu, to prakeiksmų, sakykime. Ir amiraldai pereina tie vyrų nepasisekimas. Kas čia dabar yra? Na, absoliučiai visiems, sakykime, vaikam pereina tas kaip prakeiksmas, ne? Mm. Miraldas ir vėl yra kitas dalykas. Mm-hmm. Dabar taip, sakykime, tas, vat, to vėl sugrįžkime tą, kur inkarnacija buvo dvynės, ne? Sakykime, čia energija, vat, jos, jaunas tas vaikinas miršta. Jis irgi, vat, lieka, nu, praranda kūdikį ir dar vyras miršta. Mhm. Nei kūdikio, nei vyro, nei turto, nei namo, nieko, ne, nebelieka. Čia vėl mhm. tik kartojasi, kaip kad atrodo šitą, vat, ką jinai padarė iš to reinkarnaciją, viską jie užkodavo, ar tai informaciniam laukia irgi tas viskas liko, kaip koks, žinai, ženklas, kad... Aha, štampas, okei. Okay. Štampas ir padarė interferentai, kad ją taip galima labiausiai, skaudžiausiai, jie, nu, vat, čia jos yra ta problematika. Aha, sudraskyti, va, taip jos šitą. Bet kiekvieno reinkarnacija taip ir daro, kad atrodo taip ir lakstyto, ne? Kas liečia Miraldą, Miraldą, sakykime, dabar, po išsivalymo ir, sakykime, nenori bet kokio partnerio pritraukti ir savo tą energiją įkvoti, nes žino, kad ta energija yra... Labai svarbus dalykas. Aha. Svarbus dalykas, jinai dar yra jauna ir, sakykime, mm-hmm. turi iš kitų prioritetų, iš ko nori ir partnerio, bet ne bet kokio, nori iš ko šeimos, bet irgi ne bet kokios, o jeigu, sakykime, partneris susirastų
geras, tai sukurtų šeimą, o jeigu ne, tai sakykime taip ir bet kam ne, neišeikvotų energijos. Vaikai, sakykime, irgi nėra pirmenybė, ne, nes žinant apie tokį pasaulį irgi šedanas, tai irgi gerai apgalvota, ne, apie tos vaikus. Bet neatmeta šitos galimybės, ne? Čia kas liečia Miraldą. Miraldą galėtų čia net ir dabar susirasta, ne? Tų vaikinų yra sočiai, bet taip. Nu, jinai atranka daro. Nori teisingų ir jiem, jai tinkančių. Nebėr kokio pašlėmė. Gerai, dabar, Alina, va, dabar šitą štampą anuliuoja Alinos gyvenimą. Va šitą štampą, kuris jie eina per visas reinkarnacijas. Netinkamas partneris ir va taip visos gaunasi dalykai. Ar tą patį štampą turi ir Laura? Nu, pereina visiems vaikams tas toksai vat anuliuoja. Santykius, ne? Anuliuojam dabar, valom su šviesa, valom su antikinė, linai. Taip. Ir Laurai, Vygandui, Miraldai. Dabar kas įvyksta su Vygando gimimu, kodėl jinai Lina netenka tiek daug kraujo? Kas tenai įvyksta, Lina, dabar dar vieną momentą pažiūrim. Einam į tą gimdymą, berniuko, sūnaus, kas įvyksta Linai? Čia toks vaizdas, kaip kad norėjo kažkas, kažkokios tai būtybės Vygandą išplėšti, žinok. Toks vaizdas. Kaip išplėšti? Žinai, kad kažkokios tamsios jėgos grinai kesinosi į Vygandą. Grinai, tikrai to žodžio prasme, išplėšti iš pilvo per tą gimdymą. Tu Pablos. Aš nežinau, o to, kad būtų kažkokie, nežinau, kaip demonai, ne demonai. Norėjo pasitakyti. Interferentai, bet tokio, kaip žmogus, bet ne žmogus, bet atrodo beveidžiai kažkokie, kaip zombiai, ne zombiai. Tokiais ilgais pirštais, ilgom rankom, ilgom kojom. Grinai, už to pilvo pasiėmė. Grinai, ta kūdikė su visą tą placentą nori išplėšti, plėšę, žinai. Atrodo, Lina vis kovoja, kaip jį išlaikyta, ne? Energetiškai. Vis jaučia kažkokią tai anomaliją. Žinai, kaip ir kiekvienas tas gimdymas yra sunkus ir traumuojantis ir sunku išlaikyti tą budrumą. Ir tas plėšimas, sakykime, ne, netenka tas, tų krūvių netenka. Ir ta plėšimas grinai plėšia su tais nagais. Šios baidiklos. Tai žiūrėk, Vygantas gimsta 84 metais, 86 tu, Alina, tais dviem metais, ne, vyresnis už tą. Tai čia taip smarkiai, ko norėjo jį pagruo. Kažkas trys, sakau, kaip zomiai, bet beveidžiai tokie, žinai. Taip. Čia bus kažkokios demoninės rasės, ne? Taip. Žinai, jau pati kūdikį kesindas, žinai, va taip išplėšti iš mamos. O kodėl, o kaip čia dabar taip dar gali būti, kas ten atsivėrė, kokie portalai, ar kaip čia tas kūdikis dabar ir kodėl, ir vis tiek Lynos šviesa nugalėjo, ar ne? Taip, nežinau, kažkaip atrodo. Ar taip per Lyną ateina tokie vaikai, kaip kad, nežinau, ne kad problematiški, sakykime, Miralda? Viena, kaip kad, gal kad kito tėčio vaikai, ne? Kad skirtingų tėvų, bet tas skirtingų va, tėvų irgi tas, sakykime, irgi DNR kažkaip eina, klasteris, ne? Čia būrtų gal ta informacija irgi, kaip pat žinai, kad vienas prie kito prisijuša prie tų energiją ir atrodo, tie va, tos būtybės norėjo būtent Vyganto, kaip kokio, nežinau, kaip hostai. Aukojimo to, ne? Kaip aukumi, kad kaip pat kažkoks pasirašymas, parašymas, užrašymas laiko ar kažkas tokio, ne? Kaip, kad atėjo atsimti, kas jiems priklauso. O kurie čia dabar ateina atsimti čia iš tų būtų? Taip, čia ir būtų.
Per viskas eina per magiją, nukirtam. Tai tikriausiai, vat, kur jinai praranda irgi kūdikį, bet dar negimstantis kūdikis, ne, persileidamas, sakykime. Bet vėlyvas persileidimas, o toje reinkarnacija, kur su dvynė, ne? Ir atrodo, kiekvieną kartą vis kesinasi į tą vat, berniuką. Kai būna berniukas, vis kesinasi. Matai. Kad atrodo, kiekvieną kartą, kad iš tos pačios reinkarnacijos ateina ta pati siela. Mm-hmm. Ta pati siela, ne? Ir visi ją plešia. Mm-hmm. Visiems priklausanti gyvybė. Anuliuojam ir dar kartą anuliuojam. Tada Lina gauna, jei daro perpilimą, perpiltas kraujas, Lina ar kiek rezonuoja, kaip vibruoja Linai šita minusinė ketvirta grupė kito žmogaus. Išvalom energetiškai viską. Na, atrodo, kad energetiškai liktai būtų kaip ir švari tavo teris. Kažkaip gal ir Lina pati pradirbus šitą vat, informaciją. Atrodo, kad kažkaip taip smarkiai neįtakotų, gal prasidirbus. Mm-hmm. Labai gerai. Mm-hmm. Yra kažkokia tai kaip algoritmai, ne, būtų plaukiantis, nes vis tiek nėra jos pačios tas kraujas, nes tiek susimaišęs dabar su ta informacija. Valom išsigrynės, bet kažkiek jinai daug išsigrynės to kraujo. Ir, sakėjim, gal kad dėkingumas už išgelbėtą gyvybę, ne? Sakykim, tas išgrynina gal. Ta meilė, ne, ta meilė, tai ta padėka, meilė, tai vat, moteriai, tam krauju, ne? Taip. Aha. Gerai, dabar einam tada, žiūrim toliau, aišku, finansai, mes dabar suprantam, kad viskas, pagrindinės vat, problemos Linai tęsiasi nuo tos reinkarnacijos, tai jos buvo dvi dvinukės, turtingam dvare gyvena ir taip toliau. Dabar žiūrėk, jinai bando auginti paukščius ir visi paukščiai dvėsia. Kas dalyvauja tarp šito paukščių dvėsimo? Demonai retai. Įtakoja energetiškai? Vyro ir kita energetika, toks atrodo, ką tu čia dirbi, moterie, ne, kažkas tokio. Nerimtai žiūri tai, ką daro Lina. Nes atrodo, tikrai viską daro su meilė, Lina, ne? Mm-hmm. Ir rūpinasi, ir čiučiuoja, ir niuniuoja, ir liuliuoja, ir dainuoja. Ir kodėl vis tiek nukala, va, tamsiosios? Aš irgi maniau, va, iš užkniso, galima sakyti taip, nuo tų judumų, bet tai baltą šviesą labai sunku visada prasimušti. Tai, kad čia daugiau, žinai, va, daugiau yra tų judumos, ne, ir smalos, ir tiesiog ant kiekvieno kampo vis tą smalą ir atrodo plėt. Mm-hmm. O net nesikeikus, bet taip net neišeina. Tikrai, kad sunku prasimušti. O gerai, dabar Lina vis tiek gyvena su žmogum 15 metų, kuris ją vadina negražiai, kuris ją visai taip yra naip. Vat kodėl jinai toliau kankinosi? Neturi kitos išeities. Mm-hmm. Sakykime, neturi to vat, finansinio stabilumo, ne? Sakykime, tas prisirešimas gal vat, prie jo nu, sakykim, finansinio to išlaikymo, ne, nesvarbu, kad sakykis, kai smažodis ar negražiai žodžiai, sakykime, visą tai nurija, nes sakykime, gauna maisto ant stalo. Taip. Ir atrodo, kad tas važiavimas į Vokietiją tiesiog, nu, vat, nu, viskas užblokuota, jam tiesiog pat pamažu viskas užsidarė, tiesiog ir nuo vyro, ir nuo to burtų, ne? Mm-hmm. Nes vis dėlto sugebėtų dar išvažiuoti, ne? Ir sugebėtų kažkiek užsidirbti, sakym, kad ir, ir gerai, sezoną padirbti, ne? O taip. Sakyk, palsėtų ir nuo to vyro, bet, sakykime, išvažiuoti, jinai bijo. Uh-huh. Nes tada, jeigu nebus namuose, tada gai tikimybė, kad dukra gali namą užgrobti ir parduoti. Uh-huh. At
atrodo kaip, kad įkalinta, ne, atrodo įkalinta pati namuose, nes vyras negražiai elgiasi, nes ir. Bet ir išvažiuodama ieškoti laimės kitur, užsidirbti pinigų, ne, atrodo jo ta baimė, kad jeigu sugrįš, vat neberas namų. Supratau. Užrakintos durys, ne, nes, sakykim, tas vyras, nu, neapgintų to. Nu, taip, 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 taip. Nes mamos nebėra, tada ateina su tais popieriais, ateina su, žinai, va, visais va, įrodymais, policijom ir taip toliau, ir iškrausto visą. Vis, taip, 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 taip. Lina klausė dabar, ar su Miralda dukra, ar mes esam jau susitikusios kitose reikalavimuose. Taip. Yra susitikusios kitose reinkarnacijose. Taip, atrodo, kaip kad atsiranda, žinai, nai, visada tada, kaip kad reikiamų laikų, reikiamų vietoj, ne? Kaip tas, sakykime, šviesos lašelis, ne? Kuris išlydo vis viską. Taip, taip, taip. Mhm. Supratau. Nu, čia vienu žodžiu sunki jos daliai. Sunki, bet dar jinai kaip moteris vis tiek nulina, vat įdomi, jinai keista, visi čia sako, jinai keista, jinai tokia, nanokia. Bet Alina, jeigu tu būtum čia... Vis tiek informacija, jinai, nu, dalinas informacija, ne, nu, tai sunku išku, kad tą priimti informaciją, nes atrodo keista viskas informacija, ne? Nu, kol pats nesusidari. Mhm. Bet vat vis tiek tas toksai, vat, jeigu normaliu protu žiūrint visą jos šitą reinkarnaciją gyvenimą, Linos šių, vat šios reinkarnacijos, taigi siaubiakas. Taip, siaubiakas, bet visgi, sakykime, tai akcentuosi, kad ir šiame gyvenime, ne, kai mes, sakykime, nu, mes Lina jau senai, žinoma, ne, nuo senų laikų. Kažkada tai buvom užmatę. Skaitėm, taip. Užmatėm, jūs nuotrauką turėjom. Ir kai televizija pasirodė, ne, mes dar čia Italijoje gyvenam, čia jas nuotrauką turėjom. Ir tas vat karūnas, kur jinai nešioja, ne, tas vis dėlto, tas dar užsiskaip atrodo, jinai būtų pastrygus su šitoje inkarnacijoje, kur su karūnam gražiai pasipuošus, ne. Atrodo, kaip jie to trūksta, to prabangumo, ne, o tiesiog. Aišku. Tai aišku. Net ir taip elgiasi, atrodo, kad kada, nu, tokios manieros, ne, tokios. Pakeltų savo tą vidinį tokį, va, troškimą. Lydėsi tą, ir tuštumą, lydėsi, ne. Taip, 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 taip. Mm. Ir tėmo prekinėm sunku suprasti, ne, ką jį to nori parodyti, būdama, va, tokia apsirengus, kaip, nu, va, tokiam pušniam supnėdami, ne. O čia jos vibruoja informacija. Dabar kiek procentų vibruoja informacija Linos gyvenime šiame iš tos reinkarnacijos, kurios buvo dvinukės? 78, sakykime, pasilgsta to, ne, kas kartą, nes, sakykime, to reinkarnacijoje buvo pirmas, ne kad pirmas ir paskutinis, bet paskutinė tokia reinkarnacija, sakykime, gerojose šeimose užaugti, ne, paskui atrodo vien tik tai. Vien, sunkiai irtis, ne, nekad dekradė, bet vat grinai skurde, vat maišytis, ne. Taip, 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 kaip koks prakeismas ir dar čia magijos energijos veikia, gerai. Visą šitą informacinį lauką išpurtom, ją iškratom. Ar Lina yra kažkur dar patalpinta į kokias laboratorijas, pažiūrėjau? Gerai, dabar to, bet vat demon dar išlindo. Gerai, einam. Traukim. Kokonai. Daug kokonų ir baseinas. Daug kokonų? Mhm. Koks skaičius? Sakėjim, paskutiniu metu labai palūžo. O ko jie čia taip traukia labai smarkiai koncentracijos tą stovyklą, Alina? Va čia man tas va, nepatinka. Kodėl, kas čia per toksai traukimas į koncentracijos Auschwitz stovyklą? Buvau ir aš tam Auschwitz'e, labai blogi prisiminimai mano. Kodėl ta tokia didelė trauka ir jinai tenai netgi nuvyko ir nuvažiavo? Tai aš nežinau, ar čia kaip plejadų, žinai, va, ta tokia va, kaip misija, ne, va, sakykime, išaiškinti tą neteisybę išieškoti, ne? Toksai kaip kad, žinai, va, pajausi tą visą, žinai, informaciją ir... Taip, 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 taip. Sakykime, taip smarkiai kaip kad nesijautė, ne? Bet... Pertransliavo tą visą informaciją, bet vis tiek jos informacinė laukiai suregistravo irgi tas negatyvas ir sielo daug prekybų.
Va, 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 tai aš dabar va tą ir noriu pažiūrėti, Aliniukas, kiek ten sielų jinai parsinešė, kiek prisikabino, kiek jie dabar siurbė energiją. 25. Gerai, palydim, atidarom portalą ir palydim visą sielą. Atrodo, netiesiogiai prie jos yra. Atrodo, jos ten įkalintos būtent tam Aušvice, jos iš ten neapsikabina, bet ten atrodo, kaip aš turnai, va tokios vat tos sielos nusitiesė tokius kaip siūlus, o ne, va tokius. Energetinis, kad išgyventų. Nes tos sielos, kas tenai buvo nukankinti, ne, ten ir pasilieka jie. Šakės. Einam laisvinti Aliną. Pakviečiam visus dabar šviesos karius, einam laisvinti Aušvicą. Oi, ten labai daug demonų yra, žinau. Gerai, mes neinam, Aliniukas, bet nu tai... Na, dabar neinam į Aušvicą. Gerai tada, aha. Gerai, vienu žodžiu, čia reikia atskirti. Išlina tokia, ne kad baugus demonai, bet daug yra labai demonų, kurie laiko. Ten, žinai, išlindo Alina budeliai. Tenai... Na, kažkokia, koks jis būtų, žinai, toks šuo, Kaukazo, ten tie aviganiai, kai didelio, toks įpukuotas, kaip džekas, bet toks milžiniškas išlindo ant grindinių. Ne tai, kad mane pamatė ten, bet aš jau vos nebandžiau eiti tenai, žinai, vat, visiems pranešti. Neik niekur gal kaip atšaukau. Šviesos kariai eina su kardais. Laisvina Aušvico sielas. Eina su kardais ir uždarom šitą visą scenarijų. Eina darbuotis. Kokie baisus dalykai, matai? Gerai, dabar iš Linos viso lauko išimam tas visas sielas, atidarom portalus ir juos parodom, kur jiem išeiti. Gerai. Ir dabar pakeliam Linos vibraciją tada nuo viso šito liūdesio, nuo gailėšio, nuo šitos vibracijos, Aušvico ir taip toliau, 3, 2, 1, jinai pakelia ir išsimeta visą šitą informaciją nereikalingą. Jinai labai yra sunkiai, ją sunku perdirbti. Gerai, einam į laboratorijas, kur Lino randas, kokie laboratorijai? Retai. Gerai, ką daro? Su kaulų sąnariais. Gerai. Ir kitoje vietoje perpilimai, skystinė terpė. Toks kaip dializės ar nevyksta. Gerai, ką su sąnariais daro? Klaipo, įstatinėjo tokius prietaisus, nugaros, sąnariuose, kojų rankų. Liepiam dabar ištraukti visus tos sąnarius. Implantai. Ką įstatė visus implantus? Ir nuo galvos nusirpinėja. Gerai. Čiaupai eina. Visus čiaupus, visus kranus, viską. Atjungė bet kokį mechanizmą, ką reptai įstatė. Ir greitai. 3, 2, 1. Išimam dabar tą visą jos failą. Į dializės ten einam irgi pasiemam tos visus kūnus jos. Anuliuojam bet kokius skystinės terpės informaciją iš Linos, ką jie paėmė, jie niekur negali niekur panaudoti. 3, 2, 1. Išein laboratorijos. Toliau, kur yra Lina? Pas pilkius yra rakiniai ir vidinis organas. Yra plazmų ir parazitų. Gerai. Įmam visą šitą plazmą. Dublerius irgi rakinėja. Gerai, visus dublerius sugražinam. Visus trakinėjimus išima pilkiai greitai. Pilkis pasikviečia komandą, nes kitaip sudeginsiu jo visą laboratoriją dabar. Aš jau nebeturiu, kad paimsiu šlangą ir sudeginsiu. Greitai traukia viską iš Linos. Darbuojasi. Sucipia kaip pelė. Plazmas susirenka. Peliuk, greit. Uai, šiandien žiūrkė nufilmavo Aliną gatvėje. Eik, tu savo šlubuodą vainą. Bet tokio didelio kaip katės. Dėsiu, sakė. Tai, ten žiūrkės didelės, taip. Dėspėjau. Griliną reikėjo pagauti. Kai mes apčiažnai, čia laukinė ta žiūrkė. Laukinė žiūrkė, žinai, kiek mes vas čia geros. Bet žinok, čia enriebi, čia nebūtų bado, čia jau... Nėra čia. Tai čia jūs laukinės, mano ošvenigai sako, čia jūs laukinės jas valo. Skanės jas. Šakės. Vaik tu savo. Gerai, Aliniukas, ta žiūrkė sipdama viską traumas. Nėra jokių klonų? Ne, klonų nėra. Gerai. Pasiemam jos failo, jos pas... Nėra, bet labai daug šlangų yra.
O kur tos langas? Ar čia prie jos atėrnio kūno visur eina, nuo viršaus iki galvos. Čia kaip kad žmonės, kad ir svetimi žmonės, ar tai nuo jos kanalo, ar tai nuo jos profilio, žinai, jungiasi. Sirbė, ne? Tie, kas išjuokia, tie, kas palaiko, tie, kas... Tiesiog daug sirbikų yra. Gerai, skalpuojam, nukalam visą šlangas nuo lynos. Dabar tiesiog tu dedi tokį antivirusinę lyną, visos šlangos, bet kokiam lygmeny, bet kokioj dimensijoje egzistencijoje, visos šlangos 360 nuo visų šviesos nueina 3, 2, 1. Dabar kiek yra išskaitricinės erdvės? 144. Kiek jinai yra išskaidyta matricinės erdvės? 144. Išeinam. Gerai, išeinam. Gerai, tai dabar mūsų princesė Lina, kiek turi šlangų iš bitininkų vyrų? 9. Kapuojam bitininkus visus. Aha. Mhm. Gerai, dabar tai, bitininkus nukapuoju, matricų erdvių šiem. Kaip atrodo donutas energetinis? Dabar pradeda jungtis. Kaip? Nu va. Atrodo jos visos šakros nuo pirmos iki viršutinės? Jau vėl pradeda užsidėjai, dar pakvečiu aušiną, kad pravarytų. Gerai. Čakras. Vis čakras. Mhm. Taip. Gerai. Dabar žiūrim, jinai grįžus dar tiesą iš to Aušvico, Lina, kelionį, jinai susirgo su baronu. Ir kaip tik aš tada, žinai, įdėjau į savo kanalą Metilen Blue. Žinai, ten žuvyčių parduotuvė, tas Metilenas Blue, kurį reikia praskiesti. Jinai greitai sureagavo Lina, nusipirko tą Metilen Blue. Va, atsakau, jinai informaciją pagauna staigiai. Jinai supranta taip, informaciją. Taip, jinai greitai ir griebėsi. Ir pažiūrėk, sako, panaudojau šitą metilieną, sekančią dieną nukrito temperatūra, buvo 3,7-5, paskui iki 3,6-7. Dingo ir krūtinės sunkumas ir nuovargis, bet čia prie jos, prie Aušvico prisikabino tos sielos. Makarono liga, vienu žodžiu, pažiūrim, ar yra algoritmai. Kažkaip ne. Nėra, ne? Atrodo, būtų buvęs toksai kaip tinklelis, tas toksai, bet tos grotelės, žinai, telefone, kur yra. Bet nėra. Nėra, nėra. Nu, tai labai šauniai tada, labai gerai. Gerai, aušytė pramušė, ten tas visas šakras, sujungiam visus meridianus. Mhm. Gerai. Ok, tada dabar nu, žiūrim. Neiškusė, kol buvom tam, žinai, vat, kol tu kalbėjai apie makaronkę čia, kur sustų mokslių, sustų maušrą, žinai, čia, kad dar jūs išspėjo apsirengti. Nespėjo pamatyti, kai sugrįžėm atgal, prie jos čakrų, žiūrė, apsirengė tokia, nežinau, tokia labai puošnė, karališka tokia, žinai, suknelė. Kas čia spėjo apsirengti? Lina. Ar aušrą irgi žvengė, irgi apsirengė. O tai kur jos šiandien taip greitai? Į kokią reinkarnaciją? Oi, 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 mademoiselės dvi. Sako, keičiasi vibracijas, keičiasi emocijos ir sako, keičiasi mūsų nuotaika. Nu, tai sako, reikia ir pagal nuotaiką apsirengti. Pasipuošti. Tai, žinai, kaip kažkokio baroko kokio stilius, o ten princesės pasipuošti. Wow. Gerai, Lina, dar žiūrėk, Lina klausė tokią situaciją. Kodėl ją traukia visi tą palangą ir kodėl vat traukia dėl, kad jau, prie to sakykime, gerai jaučiasi, ne, o tai jai prisiminimai. Gintaro muziejus. Iš tos prabangos, ne, prabanga, tas sodas, daug prisiminimų, sakykime, iš tos reinkarnacijos eina. Ir vibruoja, taip ir taip, daro tą pozityvę tokią energiją. Bent jau ten jinai pasikrauna save, ne? Bent jau dažnai, vat, tą emocinę tuštumą tokia
užsipildo, sakykime, bet ten toj vietoj vėl, kaip kad žinai, kaip kad vėl būtų namuose. Įsivaizduoju, kaip jie įstrigo, kaip jie čia užsiregistravo tą informaciją. Ir dar jinai sapnuose mato vyrą vardu Andrius su mėlynom akim, kuris mane godžia ir apkabina. Kas jis toks yra? Ar yra kažkokia reinkarnacija? Nu, išsienas, koksai brolis būtų, sakykime. Brolis, ne. O kaip jos, pavyzdžiui, va, kaip jinai, jos informacija ateina per sapnus, Alina? Kaip pasie, kaip jinai, jinai po astralą? Nu, tie prie monitoriniai, ne, sapnai. Medium tokie sapnai pasie gaunas, prie monitoriniai, ne? Jis anksčiau transliuodavo kažkaip, sakykime, per tą medium kanalą daug informacijos, sakykime, dar užsiliko. Nežinau, ar tai dar daro, bet dar kažkaip jie užsiliko šitą informaciją ir tiesiog dar taip, sakykime, namuose viena, sakykime, tai per jai vienai ateina informacija. Ne? Gerai, nu kas tada, einam į tą namą ir žiūrim tą namą. Žiūrim dar Lauros būtas pastatytas ant tų kapinių. Ok, Laura sako, jei čia netrūda, viskas gerai. O vat Linos tas būtas, tas namas jau tas paveldėtas, tas tėvų ar ten tų, kur dabar jie gyvena. Ar ten yra irgi įtakoja kapinių, ar yra mirusių žmonių pažiūrėjus? Yra, kapinių yra, kaip kad atrodo būtų, žinai, tokia didelės keleiškas, tai visi sumesti vieną krūvą. Och, tu blamba. Pastatytas namas, būtent ant tos kelės. Tai Lina Vygantas ir jos tas vyras. Sumesti visi skylę? Ne. Tos kapinės, tai kaip padarytos, iš kaip kad didelės skylė, didelės skylė iškasta buvo, buvus anksčiau, senais laikais, ir sumesti visi žmonės. Ir užkasta, ir paskui pastatytas namas. O, gerai, tai kaip dabar vibruoja tas namas iš to kapo? Negatyviai biškiai. Gerai, nu tai neutralizuojam su balta šviesa ir paleidžiam visas tos žmonės. Irgi į atidarom. Visi keliauja, eina. Portalus. Viskas jau švaru pasidaro. Duodam didelį trenksmą į tą namą, vienu žodžiu. Visi velniai įsilaksto, visi demonai, visi užsidaro, visi portalus. Kas dedasi pas Laurą namuose, būti? O, yra ir portalų. Ir... Taip pat laikas sustvarkyti, mergaitai? Atrodo, žinai, kaip pagal vibraciją gera, patinkama ir atmosfera. Pagal jos negatyvę vibraciją. Nu. Duodam tenai, uždarom visus tos portalus pas Laurą. Kaip dabar Laura apsiraminus, ar kaip jin dabar jaučiasi? Šiek tiek ramesnė, žinau, ramesnė. Nu va, fainai. Daug nesireiškinti, bet ramesnė. Nu ką, jinai irgi varšia. Sąžinės biškį duodama. Va, sąžinės energijos, tos tokios vibracijos. Nugi dvi kamuojasi sielos. Kam? Viskas, paleisti reikia. O iš viso dar kartą grįžtam į tą reinkarnaciją. Apsukam. Pakeičiam įvykį. Ir jos nesusidomi su to berniuku. Viskas. Mes jį tiesiog anuliuojam ir jis eina savais keliais. Visio. Ir ta žaidimas jų blogai baigėsi. Jos iškart prisistato, kad yra dvinukės, o ne kad viena. Ir nusprendžia iš karto, kuri kas kaip kur kame be jokių pykčių. Ir kita pasirenka kitą vaikiną. Tai vat viskas. Pakeičiam. Grandinėlė. Visiems laikams. 3, 2, 1. Kaip Linos atrodo dar astralinis kūnas, pažiūrim. Yra šiek tiek virusų ir bakterijų algoritmų. Nuliuojam. Ir dabar Aliniukas dar žinai, ką sujungia su imuninė sistema. Dabar vyrą mes paimam ir vyrą į kolbą įdedam gerai, biškį užkaitinktų tą vyrioką gerai, kad apie K nekalbėtų ir to žodžio netartų. Kaitinam smarkiai gerai tenai. Tai Lina mes ištraukiam iš visų kokonų ir iš visų baseinų. Ištraukiam mane iš tų demoninių labai gerai. Viskas. Tada, nu ką, Lina, kylam į jos, kur yra Linos, kur yra ta plejadų planeta. Kylam pas Linos plejadų planetą ir žiūri, kur jos avataras. 3, 2, 1. Ir aiškės, tom rankom tai priėmė. Mm.
Kas per misija iš tikrųjų jos yra? Ką jinai turi nuveikti? Nu, va, ta šviesa, ne, ta informacija nešti, bet kažkaip atrodo, nu, kaip ir karžygiai būtų, žinai, kažkaip atrodo, ar tai sielos laisvinto, ar tai kažkas tokio, ne, ta visa juoduma. Oho, taip smarkiai per dirbti. Perkeis, per dirbti, ne, jas irgi tas... Transformacija. Sunkiu našta, sakykime, ne, ta transformacija. Gerai, visą balastą, kurį su Lina per visas reinkarnacijas surinko dabar, jinai paleidžia, transformuoja šitą balastą. Taip. Pasikviečia dabar visas dukras ir sūnų. Ir jie visi irgi transformuoja savo balastą, ypatingai Vygandas ir Laura ir Miraura. Visi transformuoja visų reinkarnacijų balastą. Ir dabar tiesiog paprašom Lino avataro įžiebti širdis va šitai šeimai, kad susivibruotų harmonija, kad įvyktų tas toksai sprogimas, supratimas, pasidalinimas, atleidimas, pagalba, supratimas, nes, nu, Alina, jeigu mes nepasitaisom šitoj reinkarnacijoj, toliau tempėsi guma. Taip. Užsipildo visas nuoskaudas, emocijas, atleidžia, paleidžia. Ką dabar daro jos avataras, Linos? Ar veikia su kristalais? Jau, pasakiau, tas atleidimas, ne, tiesiog atrodo tas... kaip įžiebtų tas širdis, tos begalinės meilės energijos, ne, ta balta šviesa, tiesiog ta besąlyginė meilė, ta šviesa atrodo antivirusinė, sakykime, kaip ir kristalas, ne. Okay. Ir kiekvienam integravo, ir tiesiog kaip tas gautas toks kaip atleidimas, paleidimas, ne. Labai gerai. Nes visiems reikia kažką atleisti, paleisti. Labai gerai. Tam vyriokui savo irgi nuneša tuos šviesos. Pirmą kufelį. Tai vienu žodžiu, kaip vat Linas, tas avataras atrodo, Lina? Toks kaip, žinau, plaukai irgi šviesos, kaip ir dabar jos, ne? Jie atrodo kaip ilgi, bet jie labai tokie šviečiantis, ne? Veidas atrodo veidas, negali įmatyti, nes jie labai šviečiantis veidas. Kūnas, kaip koks būtų, atrodo, lyg žydras toks, kaip ir violetinis, kaip ir žydras, panašiai kaip Andromedo, ne, Arktūrinų, bet tik jų veidai tokie šviesus, labai šviečiantis. Ir jie su plaukais. Tai vat, aš atrodo, noriu paklausti. Irgi būtų su kombinzonais, ne? Aš noriu vat paklausti grinai vat Lino avataro. Vat kaip mums tvarkyti su ta tamsa, kodėl taip šviesai yra sunku, kodėl mes tiek turim vargti, vat Lina, pažiūrėk, kaip jinai kenčia. Ir jin vis tiek dar iš ten, ar su filtrais, ar be filtro, ar perleista ten per tą, na, bet jin vis tiek kenčia, josgi, pažiūrėk, širdutė su lopi, ten tiek lopi. Ir vat kodėl mums taip sunku čia šitom būtybėm, va šitoj žemėje? Žemė, o tu demonai, nesakintas demonai tiesiog žemė egzistuoja, ne, o demonai egzistuoja žemė, paskui dar interferentų užkruopia tas pasąmonės, ir sakykime, atganasi va tas visas... Tokia nestabilumas. Nes pasiduodam jų įtakai. Mes pasiduodam jų įtakai. Ir jų veiksmams. Bet mes ir negebam, nu kaip pasakyti jau... O paskui tas, kas šviesus, o ne, tai jiems sunku, prasiskvirti per šitą vat, liūną, vat, atrodo, kaip gremzdamės klampiu liūnu. Kaip įklyjus kokius lindė. Iš tų klyjų išsiplėš dabar, kad gudrus, ne? Nes daugiau yra... Bet toks kelias jau čia žemėje. Toks kelias. Per mares ir kančias, ne, vos ne. Tai Linutė dabar ar jis nori? Dabar jinai tegu transformuojasi? Taip, nori čia pasilikti, taip. Jisai regeneruoja truputį. Gerai. Tai va, o tada ar nori kažkokių dar aksesuorų, kristalų pasimti? Tai dar prisirinko kažkokios informacijos, kristalų, bet tokios kristalinės informacijos, ane?
O Aliniukas, kaip jos kanalas dabar yra telepatinis lynas? Pažiūrim, kad nebūtų. Pravaliau. Labai. Aha. Ir visa, bet kokia negatyvė, destruktyvė informacija užregistruota jos sieloje. Ir kaip žinai, kaip yra pas ją, nežinau, čia toksai charakteris ar charakteristikos bruožas, kad jinai daug tų prisiminimų laiko savyje, ne, ir atrodo, įsikabinusi tuos senus prisiminimus. Taip, kad jai sunku paleisti, ar tai nenori paleisti. Ar tai skaudus, ar neskaudus prisiminimai, ne? Bet tegu paleidžia. Tegu paleidžia, žinok, nes jie tik sunkina. Koks sunkumo tas, tegu jinai paleidžia dabar, tegu pasidaro lengva kaip plunksna ir pradeda iš naujo. Eina į evoliuciją. Bet kaip tas ėjimas į evoliuciją, jei sunkus ėjimas į evoliuciją? Nu, taip, kiekvienam sunkus ėjimas į evoliuciją, ne, jei tai iš vis, nu, sakykime, nuo to lygio, nuo to burto, nuo to šleifo, ne. Taip. Nu, labai fainai, labai ačiū avatarui. Gerai, Aliniukas, grįžtam atgal, vienu žodžiu, dimensionalinė harmonika. Metam visus tuos išorinius žmonės, kurie jie kenkia, šlangas deda. Taip. Visus limitus nusimetam. Ir kaip atrodo jos finansinė matrica? Visiškai sudaužyta. Gerai, atstatom į pradinę padėtį, visio. Užsukam auksinę energiją. Daug ir pavyzdžių žmonių. Visus algoritmus atstatom, kad jie pradėtų suktis energiją, tas uraganas virš galvos ir pradėtų ateiti jos finansai, jos uždirbti finansai. Pravalom tą visą namą ir aplink namą. Ir atidarom naujus kelius galimybės, vat, ieškojimus. Jinai vat, atsisės, pasikalbės su dukrom, pagalvos, pamastys, ką jie daryti, kaip jie prieiti prie finansų, ką jie dirbti, kuom užsimti. Taip. Tai vat, kokios galimybės ateina, prisitraukiam energetiškai, kas atsidaro, kokie keliai. Atsidaro, kažkokie trys keliai, ne, trys galimybės. Gerai, tai vat, pramalam. Ar tai bus pasiūlymai, ar tai kažkokios seni kontaktai, ne, atsivers. Gerai, tada einam visi į džiakudzį, visas tas mentalinės programas irgi išsimeta, žinai. Pakelinai savo. Dažnius visus gailėšius, žmonių gailėti nereikia, tas visas gailėšio energijas paleidžiam, tas visas mirusias sielas šaušico irgi visus paleidžiam, bet in tegu neina, nesitepa savo dabar energetikos, nes čia labai klampė energetika. Gerai tada, einam į džekudzį, visi ateina šeimos nariai, Vygantas per mėsmalę, Miralda, vyras, ir ką jinai dabar Lina nori pasakyti. Pat ką jos vat, pasąmonė nori perduoti jai pačiai. Tai vardai, kažkaip atrodo, lyg sakytų, kad ar tai jinai labai taip smarkiai įsijaučia į kitų, vat, ne kad problemas taip, bet ir atrodo, ar tai per daug jinai taip empatiją tą jaučia, ne, kad atrodo, tų problemų svirsta jos problemomis. Sako, šitą vat, reikėtų tai pakeisti. Balastą, gerai. Išmeta balastą ir neįsijaučia. Taip, okei. Okay. Labai gerai. Jinai dabar rūpinasi savime. Dabar jinai pati save myli, pati savim rūpinasi ir žiūri, kaip reikia išspręsti šitą visą situaciją. Ar dabar yra tarp Lauros ir Linos harmonija? Sakykime, tas kova mūšis, sakykime, jų nuleisti ginklai, ne? Okei, okay, labai dar reikia gerai. Laiko, kol apsišlifuos abi. Gerai. Jau ramesnis, iš Lauros tas jau ramesnis eina tonas jau. Tai vat visą šitą liną negatyvę, destruktyvę, burto energiją dar kartą nuo jų energetinių formacinių laukų išsirbėm visiems laikams. 3, 2, 1, kad neturėtų jokios įtakos. Taip. Nu, ką viena nuostabi hipnozė, bet čia su tokia tik tai telepatija galim pasiekti tokių dalykų, nes aš žinok, jau tokius dalykus išrišiniai, kad linkiu jums Linutei laimės, kad vat su šita hipnozė išsispręstų daug klausimų, daug dalykų. O
su tuo vyru, Alina, yra kažkokia manipulacija dar iš vyro, kad ją laiko, ar, ar, ar jisai čia tik tai... Nu, taip, jai, neturi, neturi kur dėtis, ne, dabar, sakykime. Supratau, supratau. Mm-hmm. Vienintelis tas dalykas, dėl kurio jinai dar su juo pasilieka. Nes jis paustai kampą, be finansų, vat, nu, neišsilaikys, o, sakykime, vien tik iš dukrų gyventi irgi nenori, ne, nes, sakykime, taip ir kenčia. Supratau. Vienu žodžiu, kad atsirastų, atsiverstų nauji dalykai. Ir ten, jeigu paukštukus kokius augina, ar dar kažką augina, kad jai būtų pelnas ir ta gausos energija. Užsukam gausos energiją pas Liną. Nu, ačiū labai, Alina, gerai. Puikiai. Fainiai hipnozė.